šventoji dvasia Liuterį surado, Evangelija surado Liuterį, ne Liuteris Evangelija. Man taip atrodo, kai aš matau, va, kiek, tai kokie tie vaisiai. Ir Liuteris sakė, čia aš stoviu, tai ant šventojo rašto pamato. Ir jei manęs neįtikinsite šventojo rašto žodžiais, aš neįsiu prieš sąžinę, kuri būtent yra Dievo žodžio, na, kaip ir belaisvė, ar tarnaitė, kaip norime. Tai ir Liuteris svarstė, kas yra atgaila. Buvo didelis atgailautojas. Ir tai labai ir susiję su jo, tai iš esmės ir yra jo gyvenimas. Jo gyvenimo kelias ir atvedęs iki to, ką mes vadinam reformaciją. Sveiki, sveiki, mėly klausytojai ir žiūrovai. Bandom ir paleisti tokį ambicingą projektą, siekiantį atversti visą pasaulį, susipažinti su reformacija ir su protestantizmu. Pavadinimu, aš sugalvojau pavadinimą beje. Galėsit pasakyti geras arba blogas, jeigu blogas, tai tada man po to pasakyt netiesiai eterį. Tai Soli Deo Gloria, tada dvitaškis, reformacijos istorija ir teologija. Tinka? Taip. Tinka. Gerai, galėsit dar apie šitą šūkį, kuris beje ant reformatų bažnyčios pastato yra dabar įrašytas. Pakomentuoti, bet džiaugiuosi, kad esate kartu, liuteronų teologija Vilma Sabutienė, evangelikų reformatų kunigas Holgeris Leen, teisingai pavardę sakau dabar, teisiklingai, vienintelis tikriausiai Lietuvoje. Aš visus taisau, žinokit, irgi man galima nepagirti. Ir jūs taisat, gerai. Ir aš Laurynas Jacevičius, apologetika.lt, kurėjas, kaip jau bandysim, pasikapstyti po reformacijos istoriją ir teologiją. Tiek aš pats noriu ją geriau suprasti, būdamas evangelikų tuo vadinamu Lietuvoje, bent jau netradiciniu, iš netradicinės bendruomenės netradicinės yra dvi, taip evangelikai liuteronai, evangelikai reformatai, bet to pačiu kažkam, kurie galbūt ir nėra iš evangelinių ratų, galbūt yra katalikai, ortodoksai arba apskritai žmonės su tikėjimu nieko bendro neturintis, galbūt tai bus įdomu, kadangi tai neišvengiamai vis dėlto reformacija yra mūsų civilizacinio palikimo dalis ir toliau daro įtaką, nors evangelikų Lietuvoje yra mažai, kas žino tiksliai kiek, iki 0.5%, iki 5%, kažkas tokio, bet labai labai maži skaičiai. Procentą? Ne, aš turiu omeny visus, ne tik reformatus, bet vis tiek apie procentą. Nu tai va, iki procento tiek yra Lietuvoje, tai labai mažai, ne? Bet vis dėlto reformacija Lietuvoje yra padarius įtaką. Ir kai kuriuose kraštuose, pavyzdžiui, mažoji Lietuvoje dar ir didelė pakankamai įtaka, tai pabandysime apie tai pasikalbėti. Šiandien padarysim tokį įvadinį pokalbį apie tiesiog pačią reformaciją, kaip jinai kilo, daug kam gal bus girdėta, bet bus neblogas priminimas. Tik šiek tiek galbūt pabandysim pažvelgti skirtingų kampų, kurie galbūt būtų kažkiek netikėti ir tada judėsim po truputį link Lietuvos. Jeigu Dievas duos, šita laida neturėtų būti paskutinė, bet tik tais pirma iš serijos ir dabar, kaip minėjau, įvadas tiesiog į pačią reformaciją ir protestantizmą, pažiūrėsim, ką tie terminai reiškia, sinonimai, nesinonimai, ar jie yra visiškai tas pats, evangelikas, kodėl tas žodis yra klijuojamas prie kitų pavadinimų, ką tas reiškia ir taip toliau. Tai pradedam gal nuo to paprasto tokio pirminio klausimo. Reformacija. Kas tai yra ir nuo ko jinai prasidėjo? Pradedam nuo Vilmos. Reformacija tai atgal prie Evangelijos, atgal prie šaltinio. Tai aš taip galiu pradėti ir man atrodo, kad tai yra ir pradžia, ir tikslas. Nes pirma tezė, aš suprantam, kad nuo Liuterio sakau reformacija, ta, kuri man brangi ir kuri visuotinai turbūt yra primtinai laikoma pradžia, tokia kaip riboženklis, nors paskui galime ir kalbėti ir žiūrėti, kaip yra. Tai pati pirma Liuterio tezė, kad mūsų viešpats Jėzus Kristus, sakydamas atsiverskite, norėjo, kad visas mūsų gyvenimas būtų atgaila. Tai štai tai ir yra reformacija. Taip paprastai? Kiek žiūriu savo gyvenimą, kiek gyvenu, nelabai paprastai man gaunasi, kad visas mano gyvenimas būtų atgaila ir kitiem tą pasakyti, kaip ta krikščionė, kuri turėčiau tai praktikuoti, tuo gyventi ir net man nekalbant, tai turėtų matytis ir liudyti apie tai, tiek kaip savo vaikų mama, tiek kaip draugė ir liuteronų ir neliuteronų, tiek kaip mokytoja sekmadieniniai mokykloj ir galbūt kažkiek savo tinklaraštį ar YouTube. Tai nėra taip paprasta.
Ką tai reiškia atgaila? Tai ir Liuteris svarstė, kas yra atgaila. Buvo didelis atgailautojas. Ir tai labai ir susiję su jo, tai iš esmės ir yra jo gyvenimas. Jo gyvenimo kelias ir atvedęs iki to, ką mes vadinam reformaciją, ir jau galime tai vadinti judėjimu, perversmu, įvykiu ar reiškiniu pakeitusiu pasaulį, įtakojusiu negrįžtamai, nebebus taip, kaip buvo iki reformacijos. Tai yra žmogaus toks gyvenimas, kai tu nori būti Dievo artume ir ieškai kaip. Ir liuteroniškas atsakymas yra, žiūrim, ką sako Biblija, ką sako šventasis raštas. Bet pagal tokį apibrėžimą, panašu, kad bet kurios konfesijos krikščionis tam tikrą prasme galėtų tada savilaikyti reformacijos judėjimo arba bent jau tokios minties atstovų. Mes taip ir sakome, kad yra daug liuteronų, kurie nežino, kad yra liuteronai ir kadangi visi bus liuteronai. Šita prasme, ne tie, kurie būtinai ėjo sekmadienį liuteronų bažnyčiai ir joje priėmė sakramentus, bet kad turbūt galvojame mes liuteronai, kad liuteronybė ir yra ta krikščionybės esmė. Taip sakytume, kitaip nebūtume savo bažnyčiai, kai apsvarstai, kodėl tu esi liuteronas, nes ir čia yra krikščionis, ir čia yra krikščionis, ir gal yra visai ir geresnių bendruomenių, ir dvasininkų geresnių, kuo matuosi. Yra tie fiziniai dalykai, yra psichologiniai, yra dvasiniai. Tai va tie vaisiai, kur kas pasilieka manyje, Jėzus sako, kaip aš vynmedis jų šakelis, kas pasilieka manyje ir aš jame, tas duoda daug vaisių, čia mano konfirmacijos eilutė. Nuo manęs atsiskyrė, jūs negalite nieko nuveikti, tą žodį nieko dažnai praleidžiame, kažko negalime nuveikti, ne tiek daug nuveikti, ne, nieko, ko nieko, nes sudegs kaip šiaudai, kas be manęs daryta. Tai vat tie vaisiai, kaip jie pasimatys. Aišku, yra dabar žmonių, kurie yra tokiose judėjimuose, kurių šaknis yra reformacijoje, kurie apie atgailą, pavyzdžiui, masto visiškai kitaip, arba netgi priešingai, jūs kalbate apie gyvenimą kaip apie nuolatinę tokią atgailą, mes dar prieisim prie Holgerio, viskas gerai, aš tik nenoriu tos minties paleisti, kad iš tiesų, kadangi esu visiškai išteisintas Kristaus malone, nuodėmę reikia stumti tiek stipriai į šoną, kadangi mane, čia yra tik tai šetono kaltinimas, kad man reikia iš naujo viską atsiprašinėti, iš naujo atgailauti, dėl to, kad Kristuje aš jau esu visiškai laisvas, man yra visiškai Kristus apirkęs, mano nuodėmės yra atpirtos buvusios esamos, bet taip pat ir būsimos. Tai ta atgaila yra tarsi netgi suprantamas kaip toks, iš tikrųjų čia dar yra kutis tos tokios nelaisvės, kurią galbūt visokie religiniai judėjimai bandė primesti, o dabar jau mes remdamėsi vėja Liuterio idėjomis, nors taip tiesiog žmonės gal ir nesuvestų, bet vis tiek tas visiškas nuteisinimas ir išteisinimas, du skirtingi terminai, apie tai galėsime dar irgi pakalbėti. Ne, tai kaip tada tai suderinti, kad vis dėlto atrodo šaknis yra tos pačios, bet po to nueita iki tokio kraštutinumo? Man atrodo, kad šaknis yra tos pačios. Galim ir paskui apie tai kalbėti, bet jeigu taip trumpai. Jei laikome tomis pačiamis šaknimis tik tai, kad nesame po popiežiaus autoritetu, tai nėra ta šaknis, kuri vienyje. Ir ortodoksai nėra. Ta prasme, bet jie nėra evangelikai ir protestantai. Nors jie turbūt irgi evangelikai skaitų, kaip mes ir evangeliją skelbėme. Jeigu štai, tada tas terminas liuteronų tradicijoje yra artimesnis išteisinimas, nors liturgija skaitome ekumeninį leidimą nuteisinimas, bet lyg vėl linkstama, kad leidžiama dabar jau ir taip grįžti net, na, oficialiai, formaliai. O atgaila, vat reikia ir žiūrėti ne Liuterio idėjas, tada sakytų liuteronas, tai yra aš, o reikia žiūrėti mokymą liuteronų bažnyčios. Ne visos Liuterio idėjos, o jų būta visokių apie daugą, ne visos yra liuteronų bažnyčios mokymas ir net tos tezės pirmosios prikaltos, kiti sako neprikaltos narkas, jos yra ir jos pakeitė pasaulį. Jos irgi ne visos yra toj liuteroniškoj doktrinoj, tai buvo kvietimas pokalbiui. O dabar, tai čia ir gerai, tai geriem žmonėm yra kitos bažnyčios, o blogiem, kurie vis kažką pridaro iš naujo kasdien, jei ne darbu, tai žodžiu, jei ne žodžiu, tai mintim, jei ne mintim, tai tingėjimu. Tai va, mum ir yra, čia yra nusidėlėm, kurie, kaip Liuteris sakė, aš kasdien skandinu seną jėdomą, bet jis labai gerai moka plaukti. Kažkaip tai panašiai, gal šiandien tiesiai iš vokiečių kalbos, bet taip kaip jau mes įpratę jį cituoti šituo klausimu. Tai yra krikštas, vėl nauji klodai veriasi, kad taip, aš esu visiškai atpirktas
Sole gratia, tik taip ir būtent krikštas yra ta Dievo malonės priemonė, sakramentas, per kurią aš esu išteisintas. Bet tai ir yra, kai darau nuodėmę ir velnė sako, daryk, ką nedariusi tu, ar tu gerą darai, ar tu blogą, bet šiandien gerą padarai, bet vakar žiūrėk tą, arba į tą netai pažiūrėjai, tai aš tada ir turiu prisiminti, aš esu krikštyta. Tai ne mano apsisprendimo pademonstravimas, arba tokia mano toks valios, na, išsipildymas, va, pavyzdžiui, kad ir viešo aktorinė krikštas bendruomenėje, bet tai yra mano vargšės priėmimas šito, ką viešpats yra už mane atlikęs. Tai aš, būdama tokia pat vargšė, Liuteris sakė, ubagai tą žodį. Tai, na, tas vargingas, nuodėmingas žmogus, ką geriausia, ar ką blogiausia aš būsiu davusi savo vaikams, tai iš viso to geriausia bus, kad aš juos atnešiau prie krikšto sakramento. Ir mano tėvai man. Jo, evangelikai, dabar jiems ausis lankstosi dėl to, kad jūs apie krikštą kalba taip, kaip žmonės evangeliniuose ratuose, vadinkim, tos netradicinės kalba apie šventosios dvasios atgimdymą. Iš tai ir yra krikštas liuteronui ir yra atgimdymas šventė. Ar gavai šventąją dvasią taip, kada? Kai buvau mėnesio amžiaus. Tai, aišku, apie krikštą mes dar kalbėsim ateityje, imsim vieną iš tokių teologinių temų, nes, pavyzdžiui, Holgeris irgi sėdėdamas čia ir būdamas evangelikų reformatų, bet bažnyčios, bendruomenės narys ir dvasininkas, tuo pačiu irgi nesu viskuo sutiktų, ką sako ir Vilma, ir Liuteris, ką sakė, ir išsiskyrimas kažkoks įvyko, nepaisant to, vis tiek yra pamatas, tai praktiškai tas pats, arba bent jau panašus, ne tas judėjimas įvykęs. Tai kaip jūs suprantate, Holgeri, tada reformaciją ir kurį žiūrėtumėt, ar į Liuterio tezis, ar ką Cvinglis pradėjo daryti tada, ar kaip? Ja, grįžkim prie tos savokos, ne, aš pirma sakyčiau, kad, aišku, reformacija, reformos ne vien tik protestantams priklauso, ne, ir reikia visuotinėje bažnyčioje iki reformacijos buvo visokie atsinaujinimų judėjimai ir Romos katalikybėje irgi vyko ir vyksta reformos, ja, daug bažnyčių atsinaujina, jie keičiasi. Aišku, ta savoka reformacija prilipo prie protestantų labiausiai, kadangi buvo šoks toks lūžis. Ne, tas reformos impulsas Lutero ir kitų nebuvo, Romoje nebuvo priimtas, Luteris buvo ekskomunikuotas, tai buvo toks vienas iš lemiamų sprendimų, tada kelio atgal nebebuvo, tam tikrą prasme. Dėl to, kai kurie bažnyčios istorikai kalba būtent apie reformas, ne, paskui Romos katalikybė, atsinaujino tam tikrą prasme, ten, jo, bet mūsų mums tinka ta savoka ir mūsų bažnyčia, mano reformatų, manau, mūsų bažnyčios pavadinimas visai puikus. Reikėtų gal ne reformatų, tikslesnis vertimas būtų reformuota bažnyčia, atnaujinta bažnyčia, tas tiktų ir luteronams, ir šiaip visiems evangelikams, atnaujinta bažnyčia pagal Dievo žodį, nes mums aukščiausias autoritetas nėra popiežius arba vyskupų bendryje, bet aukščiausias autoritetas Dievo žodis, dėl to bažnyčia atnaujinta pagal tą apreikštą Dievo žodį. Ir ja, atnaujinta buvo, aber tam, kad būtų, aber buvo naujai atrasta evangelija, ar tai būtų Šveicarijoje, aber pas Luterį Vokietijoje ten, nes ta evangelija buvo, naja, kaip čia pasakyti, užkasta, paslėpta, buvo gan, ja, tas gryna evangelija nebuvo skelbiama ir reformatoriai visi stengiasi atnaujinti švaros, grynos, tikros evangelijos skelbimą. Ir šito paveldo yra visi evangelikai iki šiol. Šitą vietą noriu paklausti, kadangi gali sudaryti įspūdis, kad kalbat panašiai kaip mormonas, kuris sako, evangelija buvo prarasta ten beveik 2000 metų, nu, ten šiek tiek mažiau, ir tada Josephas Smithas gavo apreiškimą, kad va, per jį bus ta evangelija atnaujinta. Tai kažkam gali sutrikti įspūdis, kad va, dabar per Liuterį arba per
reformatorius, tos pirmuosius, vat jie jau čia dabar kažkaip sugebėjo tą evangeliją atkasti, kuri niekur nebuvo skelbiama, tai ką daryti su tais 1500 metų tada krikščionybės? Nereikia patikslinti, ne? Ir reikia atidžiau žiūrėti. Ne? Iš reformatų niekas neteigia, kad su mumis naujai prasideda bažnyčia, arba viduramžyje, arba buvo, nieko nebuvo. To niekas neteigia. Ir Luteris, ir Kalvinas visi žinojo, kad ir tuo metu tap katalikų, tap tų, kurie neperėjo. Ir prieš tai visada evangelija buvo skelbiama, tikinčiųjų buvo, ir dėl to visi reformatoriai pabrėžė labai, kad no, bažnyčios tėvų vaidmenį. Sakym, Cvinglis, kodėl jis tapo reformatoriu? Ne dėl kažkokio apraškimo turėjo, ką jis padarė, skaitė Bibliją, kas buvo gan net ir daug kunigų tais laikais Biblijos neturėjo ir neskaitė. Jis kaip kataliko, no, kunigas pradėjo skaityti Bibliją ir bažnyčios tėvų raštus. Ir čia buvo, dėl knygos spausdinimo buvo atsirado tokios galimybės, jie priejo prie tų šaltinių. Ir aišku suprato, kad tos net ir išteisinimo arba nuteisinimo doktrina jie atrado paš bažnyčios tėvus. Ten, no, penktam, šeštam, no, praktiškai visur rado. Taigi tas testinumas yra ir dėl to, tas impulsas atnaujinti bažnyčią neatėjo iš kažkokio, kaip sakė, no, momono apreiškimo, bet būtent iš teologijos istorijos ir iš Biblijos. Aišku, jie savarankiškai naujai suprato, o, skaitau aš asmeniškai Bibliją, čia kažkas netaip, kaip man buvo teikiama, skaitau bažnyčios tėvų raštus, o, čia irgi netai, ką aš, kaip man, no, to metinė tradicija buvo. Ir taigi tas impulsas atėjo, aišku, iš asmeninės patirties, tai buvo pas Luterį, pas Kalviną, pas Cvinglį, ta asmeninė dimensija, bet buvo ir grįžimas prie šaknų, prie bažnyčios tėvų. Kas galbūt kokios sąlygos leido tada tam reformacijos judėjimui taip prasidėti, arba tas lūžis, kad įvyko 16 amžiui metus, jūs irgi patikslinkit, no, kad vis tiek reformacijos pradžioje laikomas yra Liuterio tezės, prikaltos, neprikaltos, netaip svarbu, bet tas jų paskelbimas, ne? Bet iki tol dar buvo tokių protoprotestantiškų, protoreformatoriškų idėjų, Husas, kiti, ir bet tada dar tokio, nu, kaip perversmo tokio nebuvo, didelio lūžio nebuvo, tai reiškia, reikėjo kažkokių sąlygų, vienas dalykas, sąlygų. Kitas dalykas tokia geografinė vieta, irgi mes vakar su žmonu diskutavom, vokiečių kalbinę sferą, Vokietija, Šveicarija, tas regionas, ne kažkur kitur irgi. Kaip jūs manot, kiek tai yra svarbu, kad tame regione būtent ir kokios galbūt buvo sąlygos, kurios lėmė šitą lūžį? Aišku, čia yra labai sunku pasakyti, nes čia reikia tokių įvairių žinių, daug ten, psichologinių, sociologinių, dar viso kito, žiūrėti, koks tvyrojo klimatas, netiesioginė to žodžio prasme, Europoje, bet tas lūžis įvyko. Tai kaip jūs suprantat, kodėl? Daug tų faktorių, aš sakyčiau, aišku, asmenybės prisideda, no, aš kaip reformatas pilnai pripažįščiau be Luterų kaip tokio žmogaus, kažin, ar ten būtų kažkas įvykę Vokietijoje arba Saksonijoje, tam regione. Ne? Tas asmenybės daro istoriją, galų gale. Aleksandras Makedonietis, Julius Cezaris, buvo išskirtinis, Napoleonas. Asmenybės vienas aspektas, bet paskui technologija, knygų spausdinimas, be to, manau, visi ekspertai sutiktų, kažin, ar būtų reformacija atsirado to momentum, ne, to kad nu, Luterų, net ir tezės, arba Luterų pirmas sermonas apie, nu, apie atleidus buvo greitai, nu, copyright, autoriaus tezės nebuvo, tiesiog kažkas išspausdino, platino ir viskas, ir plito tos idėjos, da aš 14, 15, naja, 14 amžiai to nebuvo. Ne. Jie galėjo skaityti
jau išspausdintas knygas, bažnyčios tėvėje taip toliau, Erasmo Rotterdamiečio Naujasis testamentas išleistas ką tik su vertimu į lietuvių kalbą, bet taigi knygos, technologija. Paskui politinės aplinkybės kunigaikščiai Vokietijoje, Vokietijos imperijoje buvo gan jau įtakingi, laisvi, Lutero globėjas Friedrich išmintingasis. Jis galėjo sau leisti dėl įtakos, dėl globoti savo vienuolį. Kitose šalise, kažin, ar tai būtų buvo įmanoma. Karolis V turėjo atsižvelgti į tos kunigaikščius, jam reikalinga buvo jų parama, palaikymas. Dėl to reformacija negalėjo būti užgnaušta, kaip gal anksčiau būtų buvo. Ir Šveicarijoje miestai, ten reformacija buvo labiau miesto fenomenas, ir Strasbūre, ir Augsburge, kitur pietų Vokietijoje, bet ir visų pirma Šveicarijoje, ten miestai buvo gan ekonomiškai stiprus, savarankiški, ir tiesiog kaip Ciuriche, sakykime, jie tiesiog miesto taryba paskui įvedė reformaciją ir no, aš taip dėjau ant to vyskupo, kuris ten, mano Konstancis dėjo ir gan savim pasitikinčiai elgėsi. Taigi, dėl ekonomikos galos, miestų savarankiškumas, politinės laisvės atsirado. To nebuvo Ispanijoje, dėl to reformacija ten buvo praktiškai niekas negalėjo ten atsirasti. Italijoje irgi buvo sėkmingai užgnaušta viską ir tose teritorijose, kur buvo šiek tiek daugiau politinės laisvės, jau galėjo iš vis išlikti. Luteris galėjo būti po... daug kas galvojo, kad iš Vormsų jis negrįž gyvas, nes grėsmė buvo didelė, bet dėl kunigaikščių įsikišimo jis išliko. Bet ir prisidėjo ten Vormsą, matėm, kai jis įžygiavo į miestą, ten visi jau žinojo, kaip jis atrodo, nes buvo jau išspausinta jo portretas. Ir buvo jau toks šoks, šiandien sakytum, populizmas. Iš tikrųjų, žmonės palaiko šitą maištininką. Ir tai buvo ir kitose regionuose. Ir buvo ne vien tik tos objektyvos, tos politinės aplinkybės, bet buvo ir judėjimas iš apačios. Patys žmonės palaiko jį ir supratė, čia mums patinka. Norite kažką pridėti gal? Aš galiu palaukti ir į tą patį, taip sakant, įkomponuoti. Tai aš galvoju, to klausimas man gyla klausantis apie tą jo populiarumą, Liuterio ir tų idėjų, nes prieš tai jūs sakėt, Vilma ypatingai sakė, kad yra svarbu grįžti prie šaltinių, prie šventojo rašto tiesų, ir ta reformacija yra kaip grįžimas prie tų šaknų, ir tarsi tiesos ieškojimas ir tiesos troškimas. Kita vertus, dabar kai žmonės kažką palaiko, tai toli gražu nereiškia automatiškai, kad žmonės būtinai palaiko iš teisingų intencijų arba kad ieško būtinai tiesos. Tai gali būti ar negali būti taip. Ir kiek tai yra reikšminga apskritai, kad tas populiarumas, jisai niekaip nebuvo susijęs su žmonių tokiu tikėjimo troškimu kažkokiu, bet tiesiog, kaip žmonės mėgsta, kovoti prieš valdžią, kuri buvo tam tikros konfesijos tuo metu. Ne, ir tada, ai, mes palaikysim tada kažką, kas... Gal mums suteiks daugiau laisvės, mes galėsim daugiau daryti, mes daugiau norėsim ir jeigu mes palaikysim tą žmogų, tada vyks kažkoks lūžis, mes kažką gausim, bet iš tikrųjų su Evangelija tai nieko bendro neturi. Gali tai būti, atrodo, man tai atrodo, kad be abejo, kad taip gali būti, bet kiek tai yra svarbu galbūt, taip reikėtų klausyti. Man atrodo, visi esam turėję tokių bendražygių, atrodo reikale, kur paskui, kai pamatai, ar kokiam Facebook'e, ar kur kitur, ką tas žmogus iš tikrųjų galvoja, nors mes prie to paties tikslo dirbame, tai tu supranti, kad jis nei iš tų pačių, ar ji nei iš tų pačių paskatų kažką daro, bet turbūt Dievas išveda į gerą, ta prasme, tai gerai, jeigu buvo palaikančių, tarp palaikančių ir visai ne išganimo trokštančių, ar kad bažnyčia atsinaujintų skeldama, ir palaikė. Bet tai buvo ir tie, kurie troško, nes tuo metu, kai iš Vormso
Seimas. 21 metai. Tai reiškia 4 metai po tezių paskelbimo. Tai tuo metu, pavyzdžiui, Katarina von Bora, vienuolė, yra kažkur 22 metų amžiaus. Ir jinai jau žino jo idėjas. Ar tai jos tikslas buvo prieš valdžią, ar kažkur ten sukilti savo moterų vienuolynę, kai yra 7 kartus per dieną meldžiamas ir daug darbų ir daug studijų. Ir skaito raštus ir ilgisi viso šito. Ilgisi to žinios, ilgisi tos paguodos, nes Liuteris tai, kad ir koks jis akademikas ir gabus ir visapusiškai puikus žmogus, pirmiausia, man atrodo, jis buvo ir pats kaip krikščionis, ir kaip sielovadininkas, kuris mato, kad žmonės ne ten ieško išganimo. Jis iš pažinčių klausėsi Vitenberge ir girdi, kad va, jis ir bando pasakyti, kad tau, tu melskis, o žmogus sako, aš jau turiu nusipirkęs šitą išganimą. Nes suvokiama, kad Dievo karalystė ir Dievo santykis su žmogum toks kaip, nežinau, kaip bankas, kaip banko sąskaita. Liuteriui visada tai buvo teismas. Dievas bet kokiu atveju, ar tu tikintis ar netikintis, ar tu tikintis bet toks abuojas arba sukilęs prieš Dievą. Tai Dievas bet kokiu atveju arti, tik tai ar jisai su išganimu, ar su prakeikimu, kaip tu pats ir pasirinksi. Tai iš to daug kas eina. Tai man atrodo, kad daug žmonių tokių buvo ir ne, man atrodo, panašu, kad taip ir yra. O tos priežastys, tai man čia kartais būna panašu, jau nelabai ką yra prie kunigo Holger pridėti, čia nebent vien apie tai ir kalbėti ir žiūrėti priežastys iš tikrųjų visos. Ir visos jos yra, kiek suprantam, teisingos, dar jei kas nori kokių daug žinių akademinių, tai visas kelio, LRT kelio laidas galima žiūrėti su Dainora Pociūtė, kur tiesiog ir suprantama kalba ir akademiškai ir daug gilintis. Bet dar yra toksai, kur reikėdavo, pavyzdžiui, mokykloje apie evoliuciją atsakinėti. Ir tu išmoksti, nes mokinio pareiga mokytis, ir tu išmoksti atsakyti ar tai testą, ar kontrolinį darbą, ar atsakinėti prie lentos taip, kaip reikia. Bet tu žinai, kad Dievas sutvėrė. Taip ir čia, man atrodo, tiesiog šventoji dvasia Liuterį surado, Evangeliją surado Liuterį, ne Liuteris Evangeliją. Man taip atrodo, kai aš matau, va, kiek žmogiška akim ir na, teologo žvilgsniu galima įvertinti, kokie tie vaisiai. Aišku, vertinimų yra visiškai priešingų, kokie vaisiai, žiūrėk, išdraskė bažnyčią. Tik reikia atsiminti, Liuteris buvo išmestas ir nemaištininkas, ar jei aš savo bažnyčiai sakysiu, pataisykime, ką mes mokome vaikus, pažiūrėkime, ką mes darome, pagerinkime. Arba, kad ir po sovietmečio rasta bažnyčia uždažyta kažkokiais neįmanomais dažais, ar tai, kai mes restauruosime, mes kažką naujo išradome, ar štai paniekinome, kas sena buvo ir tradiciška, ar mes ir sugrįžom prie to, kas turi būti. Ar tai čia maištas, ar tai čia elgesys tiesos? Noriu pridėti, Valkyrį, kažką prie to. Ne, tai, aišku, kaip sakėt, tų vertinimų gali būti įvairiausių, dėl to, kokie yra tie vaisiai. Vienas iš to, kaip minėjot, kad reformacija vis dėlto išdraskė krikščionybę. Aišku, čia yra ne reformacija, popiežius, kuris atskyrė Liuterį. Čia aš liksiu prie savo. Bet sakau, kad gali būti tokių vertinimų. Taip yra kritikuojama. Pati reformacija kaip judėjimas ir ekumeninis dialogas irgi toks sudėtingas pakankamai dalykas ir labai stipriai pasikeitęs. Ir ne, to įrodymas yra tai, kad mes sėdėm katalikų bažnyčioje, ramintojoje. Tai ačiū kunigui Algirdui, kuris mums įsileido žinodamas, apie ką mes kalbėsim. Čia mes nebandom dabar dar vieno, kaip sakyt, nuo sienų krapštyti. Čia ir taip pat bandom restauruoti, atnaujinti, pažiūrėti, kaip ir kas yra. Bet kad galima atvirai apie tos klausimus kalbėti, atrodo, vildamėsi tos tiesos ir noro surasti Evangeliją, arba kaip sakot, kad Evangelija, jeigu suranda mus, tai kažkaip jaučiamės jos traukiami. Tai dar, man atrodo, toks vienas momentas, kurį labai trumpai galima pareflektuoti, nes mes dabar kalbėjom apie bendrą tą tokį judėjimą ir kad tame judėjime yra žmonių, kurie galbūt iš netyros motivacijos kažko nori. Ir tai bus visur. Ir tada Kristaus palyginimai ateina galbūt į galvą, kad atsargiai neravėkit raugių, nes išravėsit ir tada kviečius išrausit kartu, arba kas yra ne prieš mus, tas yra su mumis ir taip toliau, kad reikia atsargiai labai taip. Bet tada tas požiūris patį į save. Dabar koks yra tas ir galbūt protestantiškas ar reformuotas požiūris į patį žmogų.
kad vis dėlto dabar aš taip ir save pagaunu, ir apskritai, taip kalbantys su žmonėmis, esame galbūt iš geros idėjos tokio, kad mes turime tikrą, tvirtą, neatmieštą evangelijos žinę, galim griebtis Kristaus ir jisai mūsų išgelbsti, jisai mumis išgano ir ne mūsų pastangom tai yra padaryta, reiškia, viskas su manim yra gerai. Ir savim abijoti jau praktiškai kaip ir nebereikia. Ne savim, bet dėl to, kad aš esu kažkaip prisijungęs per Kristų. Bet ar esu prisijungęs, reiškia, jūs minėjot grįžtų prie Krikšto. Kitas į kažkokią patirtį galbūt grįžta. Bet tada abejojama yra visais kitais, kurie yra netokie kaip aš. Dėl to, kad, nu, pavyzdžiui, ir tada čia yra tas momentas, kai Holgerį jūs minėjot. Skaitė, Cvinglis, dar kažkas, arba kiti reformacijos pradininkai, arba to judėjimo atstovai įsijungė į jį pačioje pradžioje, skaito patys Bibliją ir skaitydami Bibliją atranda, kad kažkaip mes buvom netaip mokomi, kažkas buvo ne iki galo taip, dar pasitikrėm su bažnyčios tėvais ir reiškia kažkaip, vat, žiūrėkit, aš iš tikrųjų atradau kaip yra. Ir daug tokių žmonių, kurie dabar va toliau, kaip tas judėjimas, nebūtinai šaknis, gal jūs sakėt, nelygiai tos pačios reformacijos, bet žmonės taip pat man sako, man asmeniškai sako, dėl mano veiklos tenka su labai daug skirtingų žmonių pakalbėti. Aš skaitau, aš netai perskaitau, kaip man yra sakoma, mano bažnyčia, kuri yra iš reformacijos išėjusi, ne katalikų, ne ortodoksų dar kažkur, mane vėl apgaudinėja, jie kažką slepia, jie netaip tiki, reiškia, man reikia eiti arba savo bendruomenėje kurti atskirą, arba tada aš vienas pats būsiu krikščionis, nes visi blogai sako, iš tikrųjų man va Dievas kalba, aš skaitau ir viskas yra, nu, va, tada su manim gerai, o su kitais jau nėra labai gerai. Tai du momentai tokie. Kaip reformacija žiūri į žmogų, kiek jam pačiam reikia savimi abejoti. Nu gerai, Kristų neabejoji, bet iš kur tu žinai, kad su tavim tada tas, kad tavo santykis su juo jau yra viskas tvarkoj, ir tada šitie jau tikrai žiauriai grybauja, ir pas jos išganimo tenais nelabai yra, bet pas mane visą laiką yra. Ir antras momentas yra tada, kaip tada reformatoriška mintis žiūrėtų į tą tokį žmogaus asmeninį Biblijos skaitymą, neva, kad atranda visą laiką tiesą, bet iš tikrųjų galima žiauriai sugrybauti ten irgi, bet žmonės va tuo būtent ir remiasi. Aš skaitau, man Dievas kalba, aš suprantu, kaip yra, mane blogai mokė. Tai du mintį, gal pradėjom pirmiausia nuo požiūrio į save patį, kaip jau į tikrai atpirkto į kitą, kaip grybaujant ir neturint tikros evangelijos. O, čia daug tų klausimų ten. Padėsiu gal teigiamai, manau, mūsų bendrai protestantų atsakymas į visą tą problemą iššūkį yra geriausias ir tinkiamausias. Nes... Bet jūs jau nesakysit mums dabar. Ne, bet aišku, mes... Ja, no, iš tikrųjų, visi reformatoriai įnešė naują atnaujantą blaivų požiūrį į žmogų, sakykime taip, ta Luteris suprato, kad ir Kalvinas, ir Cvingli, visi, ką tai šiek tiek skirtingi, ne, Cvinglis labiau link humanizmo krypo, Luteris vėl, nu, visi atėjo iš kitų kontekstų, bet suprato, kad žmogus yra giliai puolis, jie žmogaus nuodėmingumą naujai suvokė, žymiai giliau negu iki tol viduramžių teologai, netgi Akvinietis. Tai to būtent suprato su savo pastangom, darbais, apeigom ir taip toliau. Tai nieko nelaimėsim prieš Dievą ir nieko neužsidirbsim ir meneis, nieko neįsigysim ir taip toliau. Mes esam giliai, labai giliai puolė. Nuodėmė paveikia ne vien tik mūsų geismus ir mūsų protą, ką Kalvinas no, puikiai išreiškia, kad mes esam mąstėme giliai puolė. Tai aišku, ir ką tu reiškia, ir ta atsiranda ta įtampa, kai mes interpretuojam raštą, gal mes irgi klystam. Ir dėl to, ir pastebėjo, aišku, ta įtampa, kaip tą išspręsti, ne? Katalikų sprendimas, ir paskui buvo ir po reformatų, nu, ten, Trento susirinkime patvirtinta, kad nu, galų gale ginčių sprendžia magisteriumas, popiežius su savo viskupiais, tasi Dievas jos apsaugus nuo klaidų ir taip toliau. Bet visi reformatoriai suprato, na, čia negali būti tiesa, nes kaip ir Luteris, Vormsi, visi ten ir Cvinglis, jie matė, no, praeitie klydo tą bažnyčios vadovybę, gali klysti ateityje. Žmonės yra klystantis.
Ir dėl to mes visi pabrėžėme net mūsų puikiausiai išpažinimai. Mes nesakytume, kad Santarvės knyga be jokių klaidų, ir aš pabrėžiu nuolat, mūsų išpažinimai nėra tobuli. Žmonės jos parašė. Vienintelis neklystantis žodis yra užrašytas Dievo žodis. Mes suprantam, kad mūsų interpretacijos yra irgi nuodėmės paveiktos, dėja. Dėl to reikia nuolankumo ir kas praktiškai tai reiškia nepradėti nuo nulo, nemanyti, kad aš dabar tas Dievo išrinktasis, kuris pradeda bažnyčios istoriją iš naujo, nes bet žiūrėkim, kaip Dievas vedė krikščioniją per tūkstantmečius, kad ja, tos senos įžvalgos mus teisytų. Taigi, no, reformacija pradėjo, no, vėlgi, matom, kaip čia viskas sudėtinga, tam tikrą naują atvirą procesą nagrinėti raštą. Be instancijos, institucijos Romoje, kuri uždėtų tašką, šitai tava yra ne kitaip. Ne, tas iki šiol mus atskiria nuo Romos kataliko. Jeigu yra dogma, paskelbta, viskas, amžiams paskelbta dogma, gali būti ta dogma klaidinga. Mes esame įsitikinę, kad kai kurios naujos, ypač katalikų bažnyčios priimtos dogmos yra klaidingos. Bet pačioj Romos katalikų bažnyčia nėra būdų tą teisyti. Protestantai įvedė tą labai pavojingą, bet manau teisingą būdą, kad tu studijuokim tą Bibliją, būkim nuolankus, žiūrėkim, ką ir čia netradiciniams krikščionims yra ypač iššūkis, žiūrėkim, kaip praeitie buvo sprendžiama viena kita klausimas dėl raštų vietų, dėl teologijos, kaip bažnyčios tėvai, reformatoriai, nes Dievas veda ir ves bažnyčią per visą tą laikotarpį ir nebuvo praeitie viskas blogai ir dabar ne viskas gerai, tai žiūrėkim. Ir aišku, šitas tas atvirumas, ką reformacija atsinešė, yra rizikinga, dėl to mums nuolat bus priekaištaujama, nu va, atsirado ta didelė, daug tų sektų, ir antitrinitoriai, ir taip toliau, ir kas kaltas dėl to protestantai, kurie atvėrė duris, ir taip toliau. Ja, aš sakyčiau, nu kokios alternatyvos, ne, kad vienas žmogus atėjo Romoje, kitur, Konstantinopolyje, nežinau, man rūpi, kuris tą diskusiją uždaro, nėra geresnė alternatyva, kodėl, kadangi ir tas popiežius yra klystantis, ir viskupai, viso pasaulio viskupai kartu irgi gali klysti, ką Luteris būtent jau suprato. Susirinkimai gali klysti. Dėl to jam buvo priekaištaujama, nu, tu vienas, tu vienuolį, kodėl tu manai, kad tu esi dabar teisus. Ne? Jonas Ekas ten Luteroj. Ne? Tu nori pasakyti, kad tu dabar esi tas, kuris teisingai interpretuoja. Ne, tada galų gale lieka tik sąžinė, nuolankumas, sveikas protas. Taip, lieka. Ne, ir galų gale aš sakyčiau, nu, Dievas vienai pa kitai palaimins tokį veikėją ir atskleis, jeigu jis yra eretikas arba sektų įkūrėjas. Ir nu, mes, sakykim, galim dabar dėl mormonų studijuoti jų istoriją ir tikrai įvertinti, ar čia buvo atsinaujinimo judėjimas, ar čia buvo feikas, mes galim jau matyti veisus. Kaip ir per reformaciją mes matėm galų gale veisus ir galėjom įvertinti, ar Luteris buvo ja, toks peisusis, Kalvinas ir taip toliau, ar ne. Tegul žmonės vertina objektyviai. Liuteronų vyskupas jūsų vyras Mindaugas Sabutis, kai jo paklausimą, atrodo, per nacionalinės ekspedicijos laidą vieną, profesorius Bumlauskas sakė, tai kuo liuteronai yra geresni už katalikus? Sako, mes negeresni, mes sako, mes blogesni, mes patys blogiausi esam. Ar tai ir atspindi tą liuteronišką požiūrį tada į žmogų? Aš manau, kad mes esam tie, kurie suprantam, kad mes esam blogi. Aš pritariu čia savo vyrui. Ir būtent, jokio čia žiūrėjimo į save.
o žiūrėti į kryžių. Ir jei aš žiūrėsiu į save, Liuteris žiūrėjo į save ir gerai, kad žiūrėjo, bet suprato, kur paskui žiūrėti ir kur kitiem parodyti. Nes ir tas tikėjimas, va, sakys, čia yra religija, jūs sakėt pradžioje, kad gali priekaištauti, žiūrėk, čia sakys, kad kalba kaip lyg būtų religijos kokie atstovai ar atstovė, ar ne. Taip, va būtent, religijos, o ne to relation, santykio. Nes kai parodysit man tą santykį Biblijoje, tada aš pradėsiu rimtai į tai žiūrėti. Tą žodį, tą specialiai, tą, jeigu norite, doktriną santykio. Kad tikėjimas tai yra santykis su Dievu, pokalbis su juo, parodykite, kur parašyta, kad malda yra pokalbis su Dievu ir kur parašyta, kad yra santykis su Dievu. Dabar gal taip staigiai ne, galim pareiti ir per paiešką greitai ieškoti, bet aš gal remiuosi tais, kurie man ne tiek išmanančiai paaiškina, tie, kurie išmano, tai ir būtų toks kaip Liuteris. Ir labai geras atsakymas, kas tu toks, kad tu manai, kad turi autoritetą čia, va, aiškinti, negi tu vienas, pažiūrim, ar aš vienas. Liuteris sakė Vormse, ir reiškia taip, čia aš stoviu, čia tai reiškia ant šito pamato aš stoviu, čia ant to, tai ant šventojo rašto pamato. Ir jei manęs neįtikinsite šventojo rašto žodžiais, aš neįsiu prieš sąžinę, kuri būtent yra Dievo žodžio, na, kaip ir be laisvę, ar tarnaitė, kaip norime, savo norų. Ir jei jūs neparodysit, taip, tai parodykite, kur neteisus. Tai taip sakyčiau, ar dabar, ar čia nauja kas nors. Tai vėl sakau, tikrai ne nauja, o žiūrėkime, ką mūsų bažnyčia, ką jinai moko. Ir evangelija šiaip skambėjo bažnyčiose, tai na, jau vien lotyniškoj liturgijoje. Giesmės visos yra iš evangelijos, dabar galėtų daugiau skambėti, ne žmogaus sukurtų tam tikrose bendruomenėse, būtent nepažiūrint. Ir ta pačia norėtųsi kalba, šventojo rašto kalba, net tais pačiais sinonimais, pavyzdžiui, galimti tą patį žodį, kuris, tą patį reiškinį gali išreikšti kai kuriais žodžiais, norisi, kad tuo Biblijos vertimo žodžiu būtų išreiškiama ir giesmėje, netgi tiek. Bet jeigu tu imi pačią giesmę, kiek evangelikų gėda Marijos giesmę, kiek gėda Zacharijo giesmę, Benedikto Simeono giesmę, kiek biblinių giesmių skamba, jų yra bent kelios, dar yra Senojo testamento. Ir galvoju, jei, pavyzdžiui, į liuteronų velyknakčio liturgiją, kuri trunka, nu, taip apie 2,5 gal valandos, ir įeitų tas, na, netradicinis evangelikas, kaip jam pasirodytų. O jeigu aš jį rodyčiau, kad kiekvieną parodyčiau pirštu, nes lengva, bet kurią eilutę rodyk, ten yra gyvas šventas raštas. Skambėjo vis dėlto, ar nebus ir tai, kad tos bažnyčios ištikimas sūnus, lotyniškai jis tai suprato, daug kas suprato, kaip mūsų vaikai dabar angliškai supranta. Ta prasme, ta kalba natūrali lotynų, čia ne tai, kad Vitenbergas akademinis vis dėlto miestas, kad ir Liuteris gal troško, na, kito gal lygio, pavyzdžiui, būti mieste negu Vitenberge. Bet tai žmonės išsilavinę, jie supranta. Vėl, ar negali sakyti, kad ir tas švento rašto žodis, jam suprantama kalba, tik ne motinos kalba, į jį tai bylojo, kad jisai daugiau ieškojo, jeigu jam sako, ta yra na ir liturgijos atsakymai, jis žmonėm kalba, Dievo vardu žmonės jam atsako, tais pačiai švento rašto žodžiais, gal ir tai formavo, ne gal aš manau, kad tikrai tai formavo, tik tai gal tą rečiau į tai pažiūrime, o tik kad Liuteris va štai atranda evangelija, teisusis gyvens tikėjimu, kurį jį išgazina ir jis pradeda senovinių žodžių sakant bliuznyti, o šiuolaikinių pikdžodžiauti, tai reiškia kalbėti ant Dievo. Nes taip, bliuznyti, nes jisai sako, aš iš vis pradėjau ne tai, kad bijoti to Dievo, ką jis visą gyvenimą turėjo, bent iki tol, kol jį rado evangeliją, bet jisai sakė, aš pradėjau jo nekesti. Taigi baisu, teisusis gyvens, tai koks aš teisusis. Ir tada tas ir yra viskas Dievo. Va, kodėl ne į save žiūriu, o būtent į nesugriaunamą dalyką žiūri į kryžių, ką jis. Jeigu Jėzus, jeigu jie pats mirtį panaudojo mirčiai įveikti, kurio mirtimi nugalėjo, tai vėl lobiai, ne tiek evangelinių bažnyčių, ar ne, kur galėtume iš senosios liturgijos semtis, evangelijos. Gal, kad ta evangelija buvo pakeista tokia netikra evangelija, pavyzdžiui, gali būti toks įsivaizduojamas pokalbis tarp tikinčio liuterono ir tikinčio kataliko. Ir jį paklaus, ar tu manai, ar tu tiki, kad tu po mirties
eisi į dangų, nu čia taip liaudiškai, eisi į dangų, ar tu gyvensi amžinajam gyvenime, Dievo artume. Ir tai liuteronas sakytų, taip. Katalikas gali sakyti, manau, kad ne, ir tada liuteronui gali būti labai baisu, nes atrodo, kad turima omeny pragaras, o dar yra skaistikla. Vat ta, dabar, kai katalikas klausosi, tai skaudu ir netikra gali būti, bet kaip liuteroniškų požiūrių, tai yra šventuoju raštu, kiek remiuosi ir kiek santarvės knyga, tai yra liuteronų išpažinimo raštai, kiek tą aiškina, jų vienintelis tikslas paaiškinti. Susisteminti žinias apie šventojo rašto žinę tavo išganimui, tai atrodo, kad tai yra netikra paguoda, kuri vėl gali subirėti, eini kito, kas nesubyra. O kaip dabar tada apsisaugot nuo to, kad mes neiškreiptum to, ką sako kiti ne tik, ką sako katalikai, nes pavyzdžiui, daugam iš evangelinių ratų žmonių atrodo, kad katalikai va čia išdarkė būtent tą vietą, kad trys vietos yra pragaras, dangus ir tada yra trečia vieta skaistikla, bet visiškai ne taip katalikai galvoja, nu kiek yra tekę domėtis katalikų teologiją ir kalbėti su katalikais, tiesiog, kad tai yra tas etapas, momentas, nežinau, ten nieks negali tiksliai pasakyti kaip, bet klausimas yra toks, kai tu numiršti ne visiško, sakym, teisumo būsenoje, apsivalymo būsenoje arba šventumo būsenoje. Ir tu negali kas yra nešventa, negali ateiti pas Dievą, kas yra nuodėminga. Reiškia, kad turi būti kažkoks nuskaistinimas toks. Ir tas nuskaistinimas yra skaistikloje, viskas. Ir ten niekiek trunka, niekur tenais yra. Ir tas, kuris yra skaistikloje, jis 100% atsidurs galiausiai Dievo artume. Bet tik jis patiria tą ištyrinimą. O C.S. Lewis'as, kai kurių vat, irgi evangelikų yra kritikuojamas už tai, kad jisai kažko tikėjo panašių tokių į skaistiklą, nes jisai vat, svarstė tą klausimą, kaip padaryti. Tai čia gerai, čia su katalikais, tai čia toks jau ilgesnė diskusija laiko prasme turiu omeny, kad nuo seniau prasidėjusi. Bet ir evangelikų ratuose vyksta kažkas tokio panašus, kai mes esam labai linkę pažiūrėti kitą labai supaprastintai, jo poziciją labai supaprastintai, tada numušti, vadinama tą tokią šiaudinę kaliausę, ir tada galvoti, kad mes labai teisingai galvojam. Ir toks konkretus pavyzdys tada irgi yra irgi gerų, kaip sakyti, geros motivacijos, atrodo, vadovavimas, toks judėjimas angliškai, jis yra žinomas kaip young, restless and reformed. Jauni, tokie nerimastingi ir reformuoti. Ir toks žmonės nori to tokio griežtumo, tikrumo, tvirtumo, užtikrintumo. Jie seka tą reformuotąją mintį, ten pradeda skaityti išpažinimus, visa kita, bet patirtis rodo pasaulyje ir ne tik pasaulyje, bet ir arčiau mūsuose, kad labai didelė tada skirtis atsiranda, kad ir visi kiti evangelikai jau tampa tokie, vat, kaip jūs beveik nieko nesuprantat, jūs neturi tikros evangelijos, jūs žiauriai grybaujat, ta prasme, ir dabar mes turim jau vėl iš naujo atnaujinti taip, ne atnaujinti, iš tikrųjų sugrįžti vėl taip, ir vat mūsuose jau yra, ta bažnyčia tikrai juda, ir tada diskusija, pavyzdžiui, vyksta. Duodu tik tą pavyzdį, tą plasūrusių reakcijų. Kaip vyksta diskusija? Skaitum kažkokį biblinį tekstą. Ir tada tos minties žmogus, nu, aš sako, čia yra taip parašyta. Aš sakau, žinok, bet man atrodo, kad ne visai ta mintis čia yra įsakoma. Nu, ten kokią nors paimkime paėmimo, tą angliškai rapture doktriną, kad bus pagauti tikintieji, ore, aš nežinau, kaip evangelikai reformatai ir evangelikai liuteronai žiūri tą, bet tarp kai kurių evangelikų, tų vadinkime netradicinių, jo, yra tas požiūris, kad va, Kristus ateis, pagaus teisiuosius į orą, kažkaip vos ne fiziškai taip įvyks, aš manau, kad visiškai ne taip yra. Bet, sakym, tokia eilutė, sako, taigi taip rašo raštas. Aš sakau, bet nu, ten mintis yra kitokia, kad išeis pasitikti tie teisėjai Kristaus, kaip kad čia yra karalius, kuris ateina, tokia buvo praktika senovėje, kad karalius, kai ateina į miestą, jisai ateina, nu, ateina palydą jo pasitikti ir jisai ateina čia savo, kaip sakyti, naują kūrinyje įtvirtinti ir atnaujinti, o ne kad jisai pasiėmė tik tos teisėjus. Ir tie paliktieji vėl, nu vien žodžiu, bet tokia yra mintis. Ir tada mes kaip sakyti, ginčiam dėl tos eilutės, kaip jinai interpretuojama. Ir tada su manim nesutinkantis žmogus sako, bet tai prašta sako. Sakau, taigi aš skaitau tą patį raštą, aš matau tos pačius žodžius, aš perskaitau tą patį, bet man atrodo, kad mintis čia yra netokia. Ir tada man atsakymas vėl, bet taip raštas sako. Ir tada gaunasi taip, kad raštas sako tai, ką aš sakau, arba aš sakau visą laiką tai, ką raštas sako, ir sakau, gerai, tada kaip man reikia su tavim diskutuoti, kad aš galėčiau, kokius argumentų galėčiau pateikti. Ir tada mintis yra kokia, po to mane nuveda link to, gerai, yra protingesni žmonės iš reformuotosios minties, kurie sako taip, kaip aš galvoju taip dėl to, kad jie man taip patvirtina, ir tada sakau, tai jeigu aš ką nors sakysiu kitaip negu jie, tai tada aš visą laiką klysiu ir aš neturiu jokio argumentų. Atsakymas yra taip, iš principo. Tai man yra uždaromos duris būtent ta tokia vat mintimi diskutuoti, nes aš negaliu niekaip pramušti tų
patikimų žmonių, kurie kažkokie yra vat, išrinktas ratas patikimų žmonių, bet sakau, tai irgi kitų šventų žmonių, krikščionių, kurie mąstė kitaip apie tą patį klausimą. Tai ką man dabar daryti, kaip mums tada diskutuoti gerai ir tarp pačių evangelikų, ne tik tais jau ir su katalikais, kai vat, yra sakoma taip, nes raštas sako, aš sutinku, raštas sako, bet aš skaitau ir mano supratimas, ir rašto supratimas visą laiką, vat, kai kurių žmonių galvose yra vienas ir tas pats. Ir jeigu tu kitaip galvoji, reiškia, tu nesu to žmogum, nesutinki. Bet tu nesutinki tiesiogiai su raštu ir dėl to yra žiauriai blogai, su tam nelabai ką bendro aš galiu turėti. Kaip spręsti šitą tą problemą? Ja, vienintelis bandymas rimtai žvelgti į istoriją. Išpažinime į istoriją, į tradiciją. Ir aišku, viena iš problemų, kad pats žodis evangelikams tradicija skamba jau ortodoksiškai, katalikiškai kažkaip, čia aišku yra didžiausia nesąmonė. Čia aišku mūsų tradicinių bažnyčių vaidmuo, galima sakyti, įnešti tą rimtą požiūrį į tradiciją. Ir tai reiškia, kaip jau minėjau, žmonės anksčiau interpretavo vieną kitą vietą. Tai atsigulė paskui knygose, jeigu bažnyčios visuotinai priimė tam tikrą interpretaciją, atsirado tą interpretaciją išpažinimuose, dar didesnė autoritetą tada turi. Ja, nes yra kvaila neišmintinga ir neprotestantiška manyti, aš dabar pradeda nuo nulo, kaip jau minėjau. Tai jau gimsta iš karto sektos, erezijos ir taip toliau. Sektos ir erezijos gimsta, šaržuoju šiek tiek vienatvėje. Aš vienas ir kyla visokios kvailos mintis, kas mano kvailas mintis teisų, ką Luisas pabrėžė, senos knygos, išpažinimai. Gal aš klystu, man, ir sakykime, rapture, ne, ten nežinau kaip lietuviškai, ne, atsirado šitą interpretaciją. Pagauti debesys namenim. Ja, atsirado su dispensacionalizmo 19 amžiuje. Tada jau turėtų kilti įtarimas, jeigu tu žiūri, kodėl reformatoriai taip nesuprato, kodėl bažnyčios tėvai taip nesuprato, ar jie buvo durni, turbūt ne. Tada reikia įsigilinti, kaip jie interpretavo vieną kitą vietą ir tada matysim, aha, čia gal visai nauja interpretacija, visai netinkama. Ką tais naujos interpretacijos gali būti geros? Ne? Sakykim, egzegezė daro pažangą, pirmas korintiečiams 11, ne? Ką ta Paulus ten turėjo minėti, ta plaukai, apdangala, kas čia yra? Kaip tai interpretuoti? Nes vienas mano dėstytojas ten pasiūlė visai naują interpretaciją, kuri tikrai nauja. Ir naujumas gali būti naudinga, bet reikia skeptiškai žiūrėti, jeigu niekas bažnyčios istorijoje tą vietą netaip interpretavo, tikimybė, kad tu klysti, yra didelė. Ne 100%, bet didelė. Dėl to reformatoriai visada stengiasi, inertingai stengiasi parodyti, ne, o koks aš nuo Luteris buvo profesorius, aš labai protingas, dėl to aš aiškinu gerai. Ne, jie grįžtavo prie ypač per bažnyčios tėvų prie senesnų šaltinių. Rėmėsi ne vien tik savo protingumu, bet luteristen, kaip ten Vormse pridėjo dar raštą, ir sveiko proto argumentų. Tai reiškia, kartu jūs dabar įjunkim savo sveiką protą ir diskutuokim. Ir kito kelio nėra. Ir aišku, būtent šiuolaikinių kai kurių evangelikų problema, kad bažnyčios istorija prasidėjo su Billy Graham'o ir 20 amžiaus viduryje, kažkas panašaus. Ne? Ir tą, aišku, mes abu iš tradicinių bažnyčių tą pastebėtum, čia yra silpna vieta šiuolaikiškų evangelikų ir pamaldų, kad ten neturim nei senų, dažnai nei senų išpažinimų neskamba, nei senos giesmės ir himnai iš 5-4 amžiaus, sakykim. Šiuolaikinė kalba, žinoma. Taip, bet mes, kaip luteronai, mes gėdam kartais, arba sakom labai senus tekstus, ką tai komunikuoja. Tai komunikuoja, mes esam paveldėtojais labai senos tradicijos. Aišku, mes šitą atnaujinom,
daugiau negu ortodoksai, žymiai daugiau, daugiau negu katalikai, bet mes esam tos senos tradicijos paveldėtojai ir dėl to mes visi pabrėžėm, kad mes esam visuotinis bažnyčios dalis, neatsirado tikrąją prasme nauja bažnyčia, bet mes esam, tai mūsų paveldas ir tą reikia išreikšti. Bet to paveldo ir to paveldo pripažinimo tu tikėjime toli nežengsi. Čia ten, aba iš karto gimsta sektos, erezijos ir taip toliau. Tai grįžtam tada vėl į pradžią. Link laidos pabaigos grįžtam į pradžią, kad išsiaiškintumėm ir terminus, ir galbūt tą pagrindinės priežastis, kurias jau užsiminėt, bet jeigu taip sukaltumėm tos koliukus ir pažiūrėtumėm, tai kas buvo konkrečiai tas, kas Liuterį taip pamasino iš tikrųjų tas tezes paskelbti, tas idėjas pradėti skelbti, kas buvo tos didžiosios problemos, į kurias jisai reagavo ir kokios buvo tos pirminės, pagrindinės reformacijos mintys. Mes žinom, tas penkias solas ar solės, reikėtų sakyti, kirčių tą minkštesnę, kietesnę raidę, bet tai tas galėsim irgi prisiminti truputį, bet jeigu taip labai trumpai koncentruotai, kodėl tai vyko ir kas buvo skelbiama toj pačioj pradžioje? Toks juokas ima, kad sėdė toks, kaip Liuteris vaizduojamas, paniurės vokietis. Spalio pabaiga, bjauru, šalta, visi švenčia Helovyną, jisai galvoja, ir aš noriu ką nors paveikti, bet nenoriu kaip ne vis proti švesti, reikia didesnę prasme spalio 31-ąją duoti, štai bus reformacijos šventė. Bet turbūt irgi ir nebe to, gal ir tas klimatas, pirmai sakėt, ne tiesioginė prasme, gal ir tiesioginė kažkiek įtakos, kad daugiau prie knygų pasėdi. Tai žodžiu, gal lieku prie to savo, ką ir pradžioj, kad tai buvo Dievo noras, Dievo veikimas žmonėm parodyti, paguosti sąžinės, paguoskite mano tautą, kaip pranašas sako, pranašauja. Ir kas paguos, guodžia Jėzus Kristus ir žmonėm duoti reikia Kristų. Apsidairai aplink, matai savo bendražygius, bandai pasakyti, kad taip reiktų daryti. Ir nors ir dalyvauji pilnai tame gyvenime, kur va, esi Dievo tautos dalis, Dievui atsakai jo paties duotų žodžių, visos tos apeigos negyvos sustabarėjusios, jos yra labai gyvos, gyviau už Dievo žodį nieko nėra, bet tu matai, kad žmogui reikia ir gimtąją kalbą, ir, kaip sakė, grumiuosi su pranašais, stengdamasis juos prakalbinti vokiškai, žodžiu, gimtąją kalbą, ir su apaštalais jau pirmiau, lengviau, tada einu prie Senojo testamento, ir duoti žmonėm Kristų. Ir man atrodo, kad vienas pirmųjų dalykų, kai paskui jau, kadangi buvo daug tų, sakykime dabar, printerių spausdintuvų kopijavimo aparatų, tai daug giesmių buvo ant lapelių spausdinama ir pirmiausia buvo išspausdintas giesmės, paskui išpažinimo raštai, jiem prie jų daugiau prisėsti reikia. Tai priežastys šventosios dvasios veikimas bažnyčioje, jeigu kas nors vyko ne taip iš nuodėmingos prigimties, ta nuodėminga prigimtis, gimtoji nuodėmė liuteroniškų supratimų, noriu, kad nebūtų Dievo, aš noriu būti Dievas. Ir mes tikime, kad visi žmonės turi tą norą, arba pripažįstame, arba ne. Ir jei nori aiškinti šventą raštą, tu turi išmanyti kalbas. Jau nekalbant apie tai, kad lietuviškai turi rašyti be klaidų, jei esi lietuvis ir nori ginčytis, bet jei nori aiškinti, tu turi išmanyti vis dėlto ir kaip profesiją tą dalyką, ne tik būti tikintis. Tai va, priežastis reformacijos Dievo veikimas, nepavykę dalykai, Dievo išvedimas į gerą galbūt iki mūsų dienų, kaip dabar, kad mes sėdim kartu. Jo, aš, pritariu pilnai, gal vėl akcentuočiau tą faktą, arba gal pirmą, kad reformacija kilo ir paralelė praktiškai ir Šveicarijoje, nepamirškim, buvo aišku, buvo Luteris, bet manau, kad Zwinglis Ciuriche, prieš tai, bet paskui nuo 19 metų Ciuriche, turbūt gan savarankiškai atrado taip pat Evangeliją, taigi galima, du šaltiniai ir Wittenberge ir Šveicarijoje, Jie abu buvo kunigai, jie buvo dvasiniai, ganytojai, aš manau, tas
jau pagrindinis interesas buvo sielų vadinės, taip sakant. Ne? Jie matė, nu, kodėl Luteris ten rašė savo tezis, kai jis matė, ateina žmonės, atperka tas atlaidų raštus, nu, ir čia kažkas šiandien taip. Ne? Ten nebuvo toks, aišku, pati forma buvo tezis akademiniam disputui, lutiniškai parašyta, niekas nu, iš parapiečių nemokėjo skaityti, bet pagrindinis interesas buvo ganytojiškas. Ir pas Zwingli Ciuriche tas pats, jie buvo bendruomenės, parapijos, Luteris ir profesorius, bet ganytojai. Ir tas pagrindinis impulsas buvo ganytojiškas. Ne? Reikia žmonėms padėti, reikia jiems skelbti evangeliją. Zwinglis suprato, pradėjo kunigauti ten Ciuriche ir jis pradėjo tiesiog pamokslauti per visą mato evangeliją, kad žmonės tą žinę girdėtų. Tai buvo jo pagrindinis impulsas. Net jie ne reformuoti, ne daug tų ambicijų, nekas iš jų neturėjo ten kažkokią valdžią įgyti, jiems rūpėjo žmonių. Amžinas likimas, tas išganimo klausimas. Tai buvo tas pagrindinis impulsas ir paskui gavusi taip, kad atsirado atskiros bažnyčios. Nekas to tikslo neturėjo įkurti naują bažnyčią kažkokią. Jie norėjo padėti žmonėms. 1517 metai spalio 31 yra ta diena, kai laikoma, kai tas judėjimas jau taip oficialiai prasidėjo. Tiksliau, mes turim kažkokią datą atrasti. Niekas neprasideda taip dažniausiai vieną dieną, ar ne? Ir visokios buvo ir, kaip jau kalbėjom apie tai, truputį buvo užsiminta ir tokios protoprotestantiškos figūros ir pastangos. Iki tol mes gal nelabai turėsim laiko dabar šito aptarti, bet dabar, Holger, jūs minėjot, kad Šveicarijoje tarsi kaip ir prasidėjo panašių metų ir nebūtinai tarpusavį bendraujant. Ne, nes telefonu nepasiskambinsi, nesusitarsi, nesuderinsi ten tų veiksmų, tai vis tiek jūsų supratimu, tai buvo grinai savarankiška, ar tai buvo kažkiek buvo nugirsta kažkaip ir perimta, ar kažkaip anksčiau vyko, iš to buvo kažkaip semtasi, nuo to buvo atsispirta ir ar apskritai tai yra svarbu. Svarbu gali būti tai, aš kaip dabar svarstau, galbūt tada kažkas vyko tuo metu, kai pirmo amžiaus buvo Izraelį, tokios mesianinės viltis, jau tokios lūkestis buvo, kad kažkas turi ateiti. Ir žmonės turėjo tas tokias didesnės akis jau stebėti, kaip tas dalykas vyksta. Ir vieni atpažino, kiti neatpažino. Tai ir galima sakyti, kad kažkokia paralelė, aišku, netiesioginė, bet yra tada, kad galbūt buvo žmonėse jau toks lūkestis sukeltas ir jau taip, kad ir ne vienoj vietoj, bet ir kitoj vietoj jau prasidėjo kažkas tokio, ką mes dabar vadinam reformaciją. Nu taip, bet tais laikais niekas taip nesusireikšmino. Niekas taip, o dabar padarykime reformaciją, dabar prasideda. Iš vis pirmas reformacijos šventimas tik po šimtmečio. Ir niekas nešventė reformaciją 16 amžiuje. Jie šventė gal savo, kai jie įvedė reformaciją tam mieste, toje teritorijoje, arba priimė vieną, šventė kitus dalykus. Bet ne reformacijos šventimas atsirado tik 17 amžiuje, jau kovoje su katalikais, ne, ir luteronė, ir reformatė, kad tu galvoji, o čia būtų mums naudinga biškį kažką iškilmingai švesti. Ne. Ten niekas nesusireikšmino, ne Luteris, ne Kalvinas, niekas. Buvo daug tų procesų ir pas katalikus, ir daug diskusijų universitetuose. Čia dėl to sąlygo, ne, jau dėl knygos spausdinimo, dėl universitetų, irgi jų vedmo buvo gan didelis. Ir teigiamas, ir neigiamas. Ne, Paryžiaus universitetas viską Kelno užgnaužė, bet kitų universitetuose atsirado na naują diskusijų ta dvasė ir žmonės labai savarankiškai veikė. Miesto vadovė, kunigaikščiai, jie kartais jų motivacija nebuvo visiškai jie turėjo savo interesus, bet buvo labai toks dinamiškas procesas ir niekas nežiūrėjo, kas turi autoristės teisė tam ir anam, net tų pavadinimų nebuvo. Pradžioje visi buvo pravadžiuojami luteronais, visi, ne, nes jis buvo, jo raštė plito labai anksti, niekam nebuvo, ir kas, koks skirtumas. Aišku, gan greitai ta savoka evangelinė
anksti atsirado ir labai tinkama, nes visi norėjo tą evangeliją išryškinti labai. Ja, bet sakykime, kuo prasideda, aš sakyčiau, ne reformacija ne, su Lutero tezim, dar neprasidėjo, ne, nes nu, pirmie reformos žingsnė pas ten Saksonijoje buvo šiek tiek vėliau ir įdomu su tai susiję, kada ir Luteris Zwinglis, Kalvinas, mes net nežinom, kada jie patyrė tą įtikėjo atgimę, mes nežinom. Niekas net taip susireikšminu užrašo, aš įtikėjo tada ir tada, tokia valanda, mes nežinom, kada tai pas Luterį įvyko. Šiek tiek žinom. Ja, bet, žaibo diena. Žinom, ja, daug tų išgyvenimas bokšte, bet kada jis tiksliai buvo, kažin, teologai ginčiasi iki šiol. Mes žinom jau tą Luteris 18 metais Heidelbergo disputas, tu tada mes ten jau matom Luterį, kuris drąsiai pristato savo naują teologiją ir čia jau įvyko kažkas jo viduje, kaip ir pas Zwingli matėm, o jis jau skelbė, tai jau kažkas įvyko, pas Kalviną panašiai, pabėgo iš miesto, drąsiai skelbė tą ir tą, bet jie šiais laikais mes labai susireikšminam. Na, ir iš karto atsiranda kažkokie lyderiai, kažkokie įtakingi žmonės, tik žiūrint atgal, kadangi jie mus paliko tokius puikus raštus ir pamokslus ir Biblios komentarus, mes jos labai aukštai vertinam ir skaitom. Bet jie buvo tikrai ne tokie arogantiški lyderiai, nieko panašaus. Žaibo diena 1505, teisės magistras, maždaug kiek buvo tada jam metų? 17 jam buvo tik tai 33, jis buvo kokių 20 kažkiek. 22 metų, 22 metų teisės magistras, tai tiesiog audra, žaibas ir jis tame regione, kur jis gyveno ir daugelį regionų, man atrodo, į šventąją Oną, į nebiblinę šventąją, tai yra mergelės Marijos motina, į kreipiamasi užtarimo ir šventoji Ona padėk Ana, šventoji Ana padėk man, aš tapsiu vienuoliu. Bet jis buvo tikinti žmogus visą laiką, bet tada jis tampa vienuoliu. Ir paskui dvasios tėvo vadovaujamas, jisai tampa ir teologijos magistru ir profesoriu. Ir taip, kas žmogišku protu pamatuojama, tai taip 10 metų iki reformacijos jis labai daug dirbo, jis labai labai gilinosi į šventąjį raštą, jis rašė ir Liuteris apskritai tiek parašė, kad kaip muzikai Bachas, taip teologijoje Liuteris, mes jis tiek parašė, kad mes nespėsim ir perskaityti, o perskaitę suprasti ir aptarti. Tai va tiek dėl tų pasiekėjų, kurie galbūt kažką netaip suprato, taip Liuteris iškart matė, kaip pradžioje jis nepasirašinėdavo. Tiesiog iš kuklumo, nes aš vis tiek duodu žmonėm Dievo žodį, kaip aš rašysiu tas Martinus Liuterus, reiškia, čia yra Dievo žodis, bet kai pradėjo iškraipyti jo tekstus ir sakė, tarp pipirų visada rasi pelių išmatų, tai būkit malonus, jūs tokie šaunoliai, susikurkit savo giesmes ir pasirašykit, kad tai jūs, mano nelieskit. Bet ir tai jis, nei kokių autorinių tikrai, ir jam nebuvo progos susireikšminti, kad paskui jau yra žmona ir daug vaikų, ir daug reikalų, daug persiekimų, bet kita vertus, o kas Liuterio tiek daug ir klausė? Taip, kad būtų jie tikrai liuteronai. Nes iškart vėl daug radikalesnė reformacija eina, daug radikalesni žingsniai. Tai toks, kad jisai būtų labai ir pagerbtas visuotinai tų, kurie, kad ir prieštaravo daug kam Liuteris, bet daug kam prieštaravo, ką Liuteris mokė. Ir iki šiol ir prieštarauja, kas ir matyti iš diskusijų. Tai nebuvo ir progos. Ir net, pavyzdžiui, jeigu aš žiūriu savo akim, pavyzdžiui, kokia įvairovė, kiek visko, kiek vėl bažnyčia po bažnyčios kūrėsi, bet aš matau tokią didelę įvairovę ir nevienalytiškumą tiesiog pačiai, pavyzdžiui, Romos bažnyčių, kiek yra bendruomenių su visiškai įvairiais, net sakytum, iš vieno spektro, visą spektrą apima. Tai tos įvairovės yra, bet jeigu žiūriu, tai tokio atitikmens liuteroniško nelabai matau. Kažkaip, aš nežinau, kaip reformatai jaučiasi. Liuteronas, kaip toks tarp katalikų protestantas, tarp protestantų katalikas, turbūt
Ir draugiškumo gaunam už abu ir atsiimam už abu. Bet tokia, va, protestantai terminas, tai jisai buvo originaliai taikytas būtent liuteronams, ar ne? Kad protestacija, toks protestacija, ne protestas, bet protestacija reiškia, liudiju, kad šitas tikėjimas yra vertas laisvai išpažinti ir nesislepiant ir jis yra teisingas. Tai va tas toks protestantai būtų čia tas mūsų vardas, kuriuo mes jau dabar retai prisistatome, kad mes protestantai, nes tikrai, kaip tada ir sakom liuteronai, o liuteris nenorėjo liuteronai. Bet liuteronai dabar aiškiausiai pasako vis dėlto, kuris čia tas protestantas. Tai taip, jeigu taip tiksliai vardant, reformacija ir protestantizmas, ar tai reformacija yra judėjimas ir atsinaujinimo sąjūdis, taip galėtum sakyti, o protestantizmas tai yra tiesiog konfesinis pavadinimas, po kurio yra daug denominacijų skirtingų, ar kaip reikėtų tada. Nes, bet būtent skirtingų, o ne tiek panašių, čia geras taip, momentas. Tai vienas momentas ir po to klausimas, išeinant iš to link klausimą. Nes mane žmonės tiesiog paprastai klausia, tai kas čia protestantai, evangelikai, reformatai, kas čia yra, kuo skiriasi. Ir tada labai ilgai, iš labai toli reikia pradėti aiškinti, arba jeigu ten vieną sakinį pasakai, nėra iki galo aišku. Tai, bet kaip reikėtų, tai galbūt, sakykime, taisyklingai vartotos terminus, ar gal tai net nėra svarbu, gal tai yra viskas sinonimai ir pavadink tai, bet svarbu kažkokia idėja. Tai kaip jūs patys savo ratuose, dabar Vilma jau pasakė, kad geriau, tiksliausiai apibūdina liuteronai, absoliuteris gal pats nenorėjo, bet bent jau aiški tapatybė tada kažkokia yra nusakoma, kad gali pasižiūrėti, va štai ką liuterono bažnyčiai. Lietuvoje tai gal yra dar nesunku ir tokia garbė tą sakyti, kad pirmos lietuviškos knygos spausdintos autorius liuteronų kunigas, liuteronų kunigo Martino Mažvydo biblioteka, pavyzdžiui, būtų galima sakyti. Tai ne tik tai ir pirmas giesmynas, pirmas eilėraštis. Pirmas sepas, pirmas Biblijos vertimas, pirma lietuvių kalbos gramatika, pirmos keliasdešimt iš vis lietuviškų knygų ir tų žanrų yra liuteronų kunigų. Tai va mes čia tie liuteronai. Tai ar mes dabar labai skiriamės ar ne? Ar mes lietuviai ar ne? Jeigu mūsų kunigas sukūrė raidę E. Tai pavyzdžiui, man atrodo, kad taip yra visai lengva pasakyti, bet jei norėčiau daugiau kalbėtis, aš to gal dar ir nesu daug dariusi, bet klausti, ką reiškia, kuo skiriamės, nuo ko skiriamės. Tai gal klausti žmogus, kuo jūs tikite. O taip jei supaprastintai, tai pas mus nėra popiežiaus ir mišių užmirusius turbūt taip. Kaip jūs dėl tų terminų, kaip jūs vartojat? Kai klausiu, kuo skiriasi ne tai, kad katalikai nuo ten reformatų, bet jo, ką šitie žodžiai, kuo tie žodžiai tarpusavį skiriasi ir ar yra iš jūs kažkoks skirtumas, ar tai yra sinonimai? Nu, aš, jeigu yra grupės mūsų bažnyčioje, sakykime, iš trečio amžiaus universiteto bus spalio mėnesį vėlti, nu, vėlgi, čia didaktikos klausimas, arba kaip tu mokyklose visur reikia šiek tiek supaprastinti, kad pateiktų esmę. Ne? Ir tada aš visada aiškinu, yra trys pagrindinės krikščionybės srovės, Romos katalikai, ortodoksai ir protestantai. Ne? Aišku, yra dar daugiau, bet nu, supaprastinant šiek tiek ir taptų protestantų ar evangelikų, iš esmės čia yra iš esmės sinonimai, evangelikai dažniausiai patys bažnyčias taip pasivadina, protestantų bažnyčia, nu yra Niderlanduose dabar, protestantų kerken, bet čia labiau išimtis, protestantizmas labiau kaip. Bendras tų ne katalikų, ne ortodoksų pavadinimas, prilipo, nori ar nenori, yra kaip yra. Taip vartojam kalbą, jeigu mes prisistatom, reiks taip ir padaryti, bet aš prisistatant dažniausiai sakyčiau, aš evangelikas. Evangelikų yra daugiau, yra luteronai, reformatai, baptistai, metodistai ir taip toliau yra taptų. Plus, da yra, įprastai sakau, yra tos trys protestantų pagrindinės šakos šiandien luteronai, reformatai, anabaptistai. Ir visada lieka klausimas ta Anglijos bažnyčia, ką su ją daryti, nes yra savotiška išimtis, yra anglų katalikų, ne, kurie praktiškai ir beveik jau, iš tikrųjų tam tikri katalikai, bet išpažinimas protestantiškas ir tarp jų yra ir
kalvinistai, tai dėl to sudėtinga su ta Anglijos bažnyčia. Ne, kaip šiandien jau skilimas įvyko, ne, yra tai konservatyvus, liberalė, ten su jais atskira istorija, anglikonė. Tai va. Bet tai ne vien tik pavadinimai, už to slypi tam tikri rimti skirtumai, tai sakykime, vien tik Romos katalikai pripažįsta popiežių ir ortodoksai, ir mes evangelikai to nedarom. Ja, yra daugiau tų bendrumų, nes sakykime, iki šiol mus labai nuo Luterų, na ja, nuo tų reformacijos pradžios skaistyklą, minėjom tą atleidų indulgencijos problema, iki šiol rimtas skirtumas, labai rimtas. Manau, kad šitas katalikų mokymas jis yra klaidingas, nebiblinis. Aš žinau Luiso interpretaciją, bet Luisas galų gale yra evangelikas, bet visa mūsų atleidų, ir ką mes Lietuvoje kiekvieną vasarą stebim, visą laiką atleidos, tai yra tikrovė, kad kai aš užaugau Vokietijoje, Luterono krašte, aš galvoju, kad čia nebevyksta tokie dalykai. Bet čia Lietuvoje aš susidūrim su tą tikrovę, ir tai viską remiasi skaityklos buvimo, ir čia labai, labai rimta, ir žodžiu, už to pavadinimu slypi iki šiol tam tikri rimti skirtumai. Aišku yra, aš pabrėžu visada, kas mums bendra, trejybė ir taip toliau, kad netikim į kitą dievą kažkaip, ir turim iš esmės tą pačią Bibliją, nors vėlgi, ne, apokrifė ir taip toliau. Taigi, bandau pabrėžti, kas mums bendra, bet ir kas, kur yra tie skirtumai, nes jeigu tų skirtumų jie nebūtų kažkokie paviršutiniški, tai kiltų klausimas, nu, susivienikit visi, ir kodėl jūs taip nedarot, kadangi yra tam tik rimti, labai rimti skirtumai. Jo, mes dar ateinančiose pokalbiuose dar kalbėsim apie požiūrius į skirtingus dalykus, kaip minėjom, į krikštą, į šventosios dvasios darbą, Eucharistiją, beje, Eucharistijos diskusijų esame dalyvavę. Na, jo, mergelė Marija būtinai, be abejo, ir tas, po to aptarsim dar truputį ir tą segmentą istorinį, kaip reformacija iki Lietuvos atėjo, bet taip pabaigai, galbūt užiršant šiandien, nors tą tokią diskusiją, 90-90 metais, jeigu aš neklystu, buvo dokumentas, taip reikėtų tikriausiai vadinti, pasirašytas bendras katalikų, liuteronų, daugiau kažkokių konfesijų, ne, apie išteisinimo sampratą. Truputį apie tai irgi, nes žmonėms atrodo, kaip jūs, Holgeri, pradėjo kalbėti apie kai kurios tokius svarbius ir panašumus ir bendrumus. Ir jūs irgi nesat visiškai viską bendrą turintis tarpusavyje, sakykime, evangelikas reformatas ir evangelika liuteronė, tikėjimo požiūrį irgi skirtingas turit sampratas, pavyzdžiui, tos pačios Eucharistijos. Klausimas, kiek jinai didelė, kiek skirtis, kiek jinai nedidelė, ką jinai daro, iš esmės, ne, bet mintis taip, kad yra kažkoks bendrumas, pamatas visom krikščioniškom konfesijom, ir tada kažkokie yra skirtumai, dėl kurių yra skirtingos konfesijos, po to skirtingos denominacijos, bet užbaigiant galbūt apie tą patį dokumentą, nes neretam evangelikui arba net ir katalikui, galvojant apie priešingą pusę, evangelikui apie katalikus, o katalikui apie evangelikus, galvojant, atrodo, kad nu, čia yra kažkas, vat, tie visiškai priešingai galvoja ir vat, tie visiškai priešingai galvoja, o tai kokiu būdu tada tas dokumentas tada buvo pasirašytas ir kiek jisai yra reikšmingas jūsų bažnyčiose, nežinau, ar tai pakeitė, ką nors nepakeitė. Mes tą dokumentą atmetėm. Mes reformatai pasisakėm, kadangi reformatai prisijungė prie to Vatikano ir Luterono dokumento, nežinau, kada reformato ta pasaulinė sąjunga prisijungė, bet tada mes, aš prieš, nežinau, kada mes kaip Lietuvos bažnyčia pasisakėm, ir mes nepritarėm šitam dokumentui, ir mes nesutinkam. Mes neatmetėm, kiek aš atsimenu. Jo, mes atmetėm. Tai paskirtumai. Bet jūs irgi nesutinkat. Turiu dabar skaityti eilutę po eilutės ir žiūrėti. Tai čia aš atsimenu, kai buvo pasirašyta. Ne Vanaks,
O dabar... Vanagas iš Latvijos nepasirašė. Norėdama... Latvijos liuteronai atmetė, aš manau. Norėčiau turiu rimčiau pasiskaityti, kad galėčiau rimtai atsakyti. Čia mano atsakymas, nepasakyčiau, kad jis čia turės kažkokią svorį. Bet mintis yra kokia? Ką aš norėjau to klausimą ir taip užgriebti, galbūt ir linkau komunikuoti, kad ne viskas yra taip paprasta, kaip žmonėm atrodo, bet kai tu diskutuoji arba kažką bandai įsitvirtinti kažkokį poziciją ir suprast, kas yra kitas, labai mėgsta žmonės tos niuansus patraukti šalį, nes taip yra paprasta. Nesinori, kad susidarytų toks įspūdis, tarsi čia yra, sakykime, va čia yra evangelikai prieš ortodoksus, prieš katalikus, katalikai prieš tai. Ne, visur yra ir katalikų, kaip minėjote, yra daug visokių irgi skirčių. Klausimas yra, kas vienyje. Mes dar galėsime apie tos dalykus dar pakalbėti, bet mintis yra tokia, kad kai mes bandom kraštutinumais spręsti, čia jau dabar aš savo trigrašį, jau nebe kaip moderatorius, jau kalbu, kaip man atrodo irgi, kai bandom savo tokį sprendimus daryti kraštutinumais, per mažai įsigilinę, tiesiog pasakom, įvardinam, kad yra taip, tada, ai, žinom, tas ne mano komandai, pas mumis viskas yra gerai, tas galvoja kažkaip taip, ir tada mes galvojam visiškai priešingai, ir tada, žinom, viskas yra saugu, mane palaiko tie, aš su tais nesutinku, bet kai pradedi daugiau svarstyti ir svarstyti net apie paties savo poziciją, matai, kiek yra daug visokių niuansų, kurius turi apgalvoti, o su tais niuansais yra sunku dirbti dėl to, kad reikia mąstyti. O mąstyti daug nieks nenori, nes tai yra sunku, plus mes visi norim labai tokio greito užtikrindumo. Ir kad tas neužtikrindumas nesigautų sąskaitą tiesos prastai apsvarstytos. Ir dėl to, kad vieni dabar baigiant ir laidą, ištariu savo tą motyvą, vieną iš priežasčių, kodėl norisi tą laidą organizuoti ir parodyti tuos niuansus, bet kad tie niuansai ne kažkaip užgoštų viską, pasakyti, ai, žinokit, čia viskas yra neaišku, čia yra labai daug niuansų, niekas čia nesuprantama, bet kaip tik atvirkščiai, kad tai įneštų kažkiek aiškumo, kodėl yra vienai arba kitaip ir kad žmogus, mąstydamas, galėtų prieiti vienokio ar kitokio išvadų ir netgi sąžinės klausimas galiausiai liks irgi mums svarbus, mes jau esam šiaip su katalikais Paulium Čerka ir Vygantu Malinausku daktarais, būdų teisininkai kalbėję apie sąžinės laisvę, nes jos vyskupas ragino, sako, tas klausimas bus labai svarbus ateityje, reikia pradėti kalbėti apie sąžinę. Ir tada, kai mes keliam savo klausimą, pavyzdžiui, vat, svarstom, kas aš toks esu arba prie kokios bendruomenės turėčiau prisijungti. Ir kad, kai ar aš galiu save įtikinti, kai mano sąžinė, pavyzdžiui, sako vienaip, ar aš galiu save priversti. Ir ko sąžinė skiriasi nuo proto ir visą kitą, ir Liuteris rėmėsi sąžinę, tos sveikų protų rėmėsi. Tai va, tai niuansų yra nemažai, bet norisi, kad tie norim gerai apsvarstyti savo tikėjimą ir tą savo šaknis, bet kad tai nesutrukdytų mums, sakykime, būti gerais krikščionimis, bet kad kažkaip padėtų ir kad tą dialogą tiek tarp evangelinį, tiek apskritai tarp konfesinį padėtų mums geriau vystyti. Tinka taip, kad kažkaip mes taip bandom daryti. Jau tinka taip gerai tada. Ačiū, Vilma, ačiū, Holger, ačiū visiems, kurie klausėtės ir žiūrėjot. Kitą kartą kalbėsim jau kitą temą, kai kurias iš jų jau pavardinam ir viliamės, kad jums bus įdomu. Iki kitų susitikimų. Sudėk. Sudėk.